tai sakykite, bet per 5 metus, pradedant pirmuoju projektu, kuriame pirmininkavote ir dabar, kokius pastebite skirtumus žmonėse, dalyviuose, repertuare ir apskritai, kokias išryškintumėte skirtybės arba panašumus? Pirmiausia, jeigu įvyko prieš 5 metus ir kasmet tas projektas sulaukdavo vis didesnio žiūrovų skaičius, o tai reiškia reitingų didelių ir meilės pagarbos, ir jis 5 metus iš eilės yra transliuojamas, matyt, jis vyko kylančiąją tokią kreivę. Tai 1 metais viskas buvo nauja, viskas buvo įdomu, netikėta, todėl kad mes patys mokėmės, patys kūrėm, patys dalyvavom tame veiksme. Dabar jau po 5 metų, žinoma, jau susiklostė tam tikros tradicijos, tam tikros taisyklės, nors vėlgi tos taisyklės yra daug maž tokios, na, jos nėra tikrai griežtai sureguliuotos ir kiekvieną kartą jos yra adaptuojamos vienai ar kitai konkrečiai situacijai. Repertuaro prasme, tai iš tiesų šitas projektas pakilo į neregėtas aukštumas ir, sakyčiau, dalyvių taip pat profesionalumas išaugo keleriopai. Todėl kad iš profesionalo pusės jau kuris laikas čia dalyvauja tikrai turintis būtent muzikinį, vokalinį išsilavinimą, o ne šiaip vaikai atėję iš gatvės. Žinoma, kad kiekvienas žmogus, norintis dainuoti, jis turi kažkada pradėti ir tai galima pradėti ir nuo šiandien, bet aš manau, kai šalia yra profesionalas, tai tikrai yra galimybė daugiau ir išmokti ir pačiam atsiskleisti. Tai reiškia, kad ir Lietuvos muzikinė scena tobulėja, jeigu ir ši čia profesionalas? Be jokios abejonės. Ir netgi tas profesionalus vertinimas, nors vėlgi mes kartais ir juokais nuleidžiame, ir netgi kartais ir tas būna per švelnus ir švelnesnis, negu turėtų būti. Tai yra daugiau komisijos komentarai publikai, kad jie žinotų maždaug apie, į ką reiktų atkreipti dėmesį, kas yra vertintina, kas yra profesionalu, o neskirta kaip nors tam konkrečiam dainininkui, na, jį kaip nors ten nubausti ar kaip nors jį pastatyti į vietą. Ne, tai yra komentaras draugiškas, kolegiškas, turint patirtį. Ir va tai, aš manau, kad irgi yra labai svarbu, kad Lietuvoje profesionalumo kartelė pakyla ne tik tais klausytojų, ne tik tais pačių reiškia, dalyvių kontekste, bet ir žiūrovų, kurie žiūri, stebi ir vertina. O jūs pats ar tampate kritiškesnis? Kaip savyje pastebėjote? Aš esu pedagogas vokalo ir aš dirbu su studentais jau 10 metų ir ta prasme tai yra mano duona kasdieninė. Ir vertinti studentą, vertinti dainuojantį jauną žmogų yra mano duona. Ir tai yra, reiškia, kasdienybė. Ir kai kasdien vis ateina nauji žmonės, žinoma, kad tu šiek tiek pats atsinaujini, kai yra naujos dainos, kai naujai duetai, tu atsinaujini. Ir tiesiog paskutinis dar tada klausimas. Va dabar minėjote, kad kaip per tos 5 metus neišprotėjote. Iš tikrųjų, ar sunku, vat ne... Ne, iš tikrųjų, aš jas apgavau, aš išprotėjau. Išprotėjot, kodėl? Jeigu sėdžiu 5 metus. Bet gerai to žodžio prasme. Jeigu visi žmonės išprotėtų taip, kaip aš išprotėjau, ir jie pasirinktų žvaigždžių duetus, jie būtų tikrai laimingesni. Ir aš tikiuosi ir viliuosi, kad bus ir 6, ir 7, ir 10 žvaigždžių duetai. Nes be žvaigždžių duetų Lietuva tiesiog sustos gyvavusi. Čia buvo jumoras.